Sveiki visi. Šiandien darysim varškės skanėstą. Tam reikės pradžioje miltų. Pilam čia smulkintuvą. Cukraus pudra. Kakao. Taip pat sviesto ir kepimo miltelius. Ir viską reikia dabar susmulkinti. Susmulkinam ir sumaišam. Štai kokie puikūs milteliai. Pilam dabar juos į indą. Pilam čia kiaušinio trynį. Grietinę. Ir gerai išmaišom. Išminkom štai tokią tešlą. Padalinam ją dabar į dvi dalis. Imam vieną dalį. Ir kitą dalį. Ir dedam į šaldymo kamerą valandai kažkur, kad sustingtų. Tai tokius du. Padarom lygius. Tokius guzuliukus ir šaldymo kamerą. Dabar imam varškę. Pilam čia grietinėlę. Receptas kaip visada po video. Po video dešimtajam kampe yra tokia varnelė. Paspaudžiate ir atsidaro visas receptas. Ir dabar gerai smulkinam. Gerai smaišom. Dabar čia mušam kiaušinius. Pilam krakmolą.
Ir vėl gerai išmaišom. Pilam kokoso drožlės. Dabar imam sušalusios tešlos gabalą, sutarkuojam čia. Sušalusią lengviau tarkuoti. Įtiesiau popierių, kad būtų lengviau ištraukti. Ir dabar štai taip išlyginam per visą. Tešla išlyginta, padas mūsų. Jeigu lips prie šaukšto tešla, tai tada galima šaukštą truputį sušlapinti. Tada geriau. Išmaišom, dar permaišom įdarą. Ir supilam ant viršaus. Keturkampė forma patogiau. Bet aš tiesiog tokią dydžią neturėjau, tai dedu į tokią. Dabar supilam čia įdarą. Kuriam orkaitę 160 laipsnių, jau gali kaisti. Čia gražiai išlyginam. Jeigu jau išlyginot, dabar imam kitą štai gabalą sušalusi ir užtarkuojam. Dabar jau spausti ir lyginti nereikia. Svarbu visur pritarkuoti. Viskas padaryta, išlyginta. Patarčiau, kuo labiau sušaldyti tešlą, tada lengviau ją paskirstyti. Taip, kad dabar dedam, kaip sakiau, 160 laipsnių, 60 minučių. Po 25 minučių varškės skanėstas atrodo štai taip. Virtuvė pilna kvapų. Varškės skanėstas paruoštas. Atrodo puikiai. Kepiau lygiai 60 minučių. Dabar ragausim. Štai koks jie, kaip paukščių pienas atrodo. Labai skani varškė. Labai tinka šokolado viršus. Tiesiog pasakiškas skonis, labai purus. Reikia gerai išplakti varškę. Štai koks grožis. Labai skanu. Galima netgi prie kavutės arba arbatos. Puiki vakarienė, puikus pusryčiai. Taip kad kepkit, ragaukit, skanaus ir sėkmės.